второй позиции. Да. Блять, точно вема твою. Подвес. Ужмущу у меня, ужмущу. Каскана, ужмущу. Аж? Полимен вырвато я ужмущу. Дар Венес. Дар Венес ира. Йо, там при нам. При лобовое место. При йода нам кашка. Вырвато я ужмущу. Prie jodo namo, prie tvaros, labiau ant miesto pusės. Mirė? Nice, visi, man atrodo, mirė. Aš irgi gavau humanit. Bet atimė iš karto žmirti. Jo, mirė. Va, aš matau jį, matau, bėgioji, jis atsitūps, ar tu čia? Aš už krūmą užlindau atvirom laukį, bet aš nežinau. Jis... Keliu? Jo, jis ant open fieldą stovi. Bomžas. Ten dar vienas bėgioji. Jis bėga vėl link kalną, link kalną. Ne, jis dabar flankuoja, per open fieldą bėgu, žiūrėk. Stau lygiai greičiai su tavim. Aš per kelią bėgu, aš per kelią. Prie akmens stoju. Aš užsidegusiu Zazą. Jis flankuoja per open fieldą. Aš nematau, negaliu, labai neaiškinti. Aš... Va, aš jį matau, Hera, jis už tai visi, tau jis po kairę pusę. Tau po kairę pusę dabar yra. Ant open field, ant kalniuko. Tai taip. Aš jį matau. Šliauži jisai. Kad jau čia mani pamatė. Mani. Į mani šaudo. Gerai. Aš mačiau šūjus. Yra jis. Beta būdų. Ką dar? Dabar aš jau nebėm... Ai va, atsistoja. Visi jūs žiūri. Oi, blen. Tama ir skit. Čia antras, su du. Nuo parduotuvės. Matau. Kur jis važiuoji? Pro kelią važiuoji. Da? Įmušėt ratą.
Алло. Матвей, ты? Покури, Сира. Ну, провожава, мусу хата с ментина силту ножа. Так, я линквенденс бег. Kalnu yra. Matau, matau. Šaudo, šaudo. Ne. Kaip suprasti link vandens? Apsiris tas pats. Yra... Tu ką čia girdėjai? O tada, nežinau. Kurioj vietoj girdi Hero? Į kalną? Jo, viršų, nu taip, mišku to bėga. Mūsų bazės pusė. Nu tai kitas link vandens, ar čia tas pats buvo? Kas į mišką įbėgo ką tik? A tu miško eglų pradžia bėgi? Шауда. Да, шауда. Блядь, ты кто амжиный? Да, у нас. А при бог что? При то, Вея Малуна. Пацайка! Бегай, и крума, и крума. Sound muted, sound resumed, sound resumed. Бегай, бегай. Ба, бегай, мишка, бегай, мишка. Нуля, да не, не та пасыли. Бегай, мишка. Va, prieki, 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 tiesiai prieki. Tiek, leidžiu žemiau. O, link vandens. Va, bandai, ką čia dar? Atsiguliu. Va, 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 prieki, prieki, prieki. Bet tu strėjai.